Labą dieną, gerbimieji Katerina TV žiūrovai. Šiandien pas mus svečiuose Prienų KSKC treneris, Pakonio pagrindinės mokyklos kūno kultūros mokytojas, OSK Šilas prezidentas Audronis Deltuva. Norit pasisveikinti, prašau. Noriu pataisyti kūno kultūros ir sporto centras, KKSC vadinasi. KKSC, supratau. Galima iškirti. Gerai, nereikia. Pataisim. Šiandien mes kalbėsim su Audroniu, labai jam turbūt žinoma tema. Kalbėsim apie vieną dalyką, apie orientavimąsi sportą. Iš tiesų orientavimąsi sportas mūsų krašte, jeigu žiūrėti tai pagal jo rezultatus, viskas galbūt stovi iškart po krepšiniu, o gal netgi ir Lenkija. Vis dėlto į metus praeina poro varžybų, kurias organizuoja OSK Šilas mūsų krašte. Taip pat čia organizuojamas kitos varžybos, kitų, nuskatysim taip, sakyti, institucijų. Prienų, kaip mes sakom, KKSC yra grupė, skatysim, orientavimas į sporto mokinių, kurie užsiima orientavimas į sporto, taip pat klubas, į kurį jau įeina ne tik Priniškiai, bet ir kitų Lietuvos, skatysim, vietovių, galima pasakyti, žmonės ir įvairiaus amžiaus. Tai pirmas klausimas būtų labai toks paprastas turbūt. Kaip praeitį metai, kaip vertinat? Gerai, blogai, patenkinamai? Ar jūs tapot geresni, gerai. Ar jūs tapot šitą, bet plačiau, ne tik vienu žodžiu atsakyti gerai, bet reikia tai plačiau trupučiu papasakyti. Gerai vertinam metus, jie kažko labai išskirtiniai nebuvo, buvo kažkas panašaus kaip ir kelis paskutinius metus. Turėjom keletą rimtų labai žmonių, kurie tikrai labai stabilius rezultatus rodė. Tai 7 mūsų klubo sporto mokyklos auklėtiniai atstovavo Lietuvos rinktiniai įvairaus rango varžybose. Lietuvos čempionate iškovota 3 vieta estafečių rungtyje elito grupėje. Bendrai mes čia paskaičiavę per metus 199 prizinės vietos. Šiek tiek trūko iki apolo skaičiaus. Tai pagal medalių skaičių tai buvo ko gero geriausias sezonas. Bet pagal iškovotų aukščiausių prizinių vietų pirmų, pavyzdžiui, gal buvo šiek tiek ir mažiau, bet bendras lygis buvo tikrai labai stabilus ir aukštas. Audroni, rezultatai iš tiesų, jeigu taip pažiūrėti vat, į sąrašus, rimtai 200 prizinių vietų per metus, pakankamai daug. Iš jų netgi 62 vietos pirmus. Ir dalyvavimas už yra Europos čempionate yra, ir Lietuvos rinktinės žmonės. Sakykit, o kaip vykdomas, skatysim, ta atranka į jūsų grupės. Ar visi gali patekti į, skatysim, Prienų KKSC, taip, šitą jau grupę. Ar visi gali patekti, ar daug mokyklų kultivuoja orientavimąsi sportą, gal jūs norėtumėt, kad daugiau kultivuotų. Sakykit tokios apie mokinių orientavimąsi sportą, tu pačiu plačiau. Tas platumas yra toks, kad yra orientavimosi sporto grupė kūno kultūros ir sporto centre. Dirba 2 treneriai. Ir tai nėra kažkokios tai mokyklos sporto šaka, o gali treniruotis visi norintys. Bet tradiciškai susiformavę yra keletas židinių, iš kur vaikai eina šiek tiek gausiau. Galiu paminėti Pakonio mokyklą, kadangi ten dirbu. Žiburys, Žiburio gimnazija, Prienų Revuonos vidurinė mokykla, Kulkas. Iš Ąžuolo kartais ateina vienas kitas vaikutis pasitreniruoti. Ir tai priklauso būtent nuo kažkokio tai susidariusio toj mokykloj brandolio, prie kurio klijuojasi draugai, kaimynai, pažįstami, artimieji.
Tai sporto šaka atvira visiems, kaip ir visos sporto šakos. Ir, ir kaip ir minėjau, tai yra sporto centre vystoma sporto šaka, kurią gali patekti visi. Supratau. O nuo ko priklauso nuo tai, kad vat, jaunas žmogus, tenai, trečiokas, gal ketvirtokas, gal antrokas, žinai, nuo kokių, nuo kiek metų, nuo kokio, kintos klasės jūs jau pradėtate rinkti savo, skaitysim, potencialius sportininkus, orientacininkus, kurie norėtų orientuotis. Vėlgi tas rinkimas, jeigu yra vyresnis brolis, kuris sportuoja, tai ateina ir antrokas, ir trečiokas. Turim ir nuo pirmos klasės vaikučių, kurie auga. Bet jiem kol kas yra sudėtinga tai vadinti orientavimuose sportu. Jis mumis auga, žaidžia ir jau pradeda orientuotis rimčiau miške trečioje, ketvirtoje klasėje. Nes šeštoje, septintoje galbūt jau ir vėloka pradės. Nes pagrindai įgaunami greitai, bet pagal amžiaus grupės jau ir traseliai sudėtingesnės būna ir sunkiau konkuruoti su tais, kurie anksčiau pradėjo. Tai ką, galima pasakyti, kad pas jūs dinastijų sportas? Galima. Tai bet aš supratau, pas jūs taip tipo kabutėse kaip narkotikas, jeigu jau kas tai šeimos narys jau orientuojasi, tai jau visi kiti šeimos nariai, kaip sakai, įtraukiami į šitą veiklą. Privaloma tvarka. Privaloma tvarka. Nu tai kaip pavyzdys jūsų, skaitim, šeimos. Jūs, ar jūs galite būti, skaitim, tų dinastijų, jūsų šeima kaip pavyzdys, ar negali būti? Nu, mūsų dar labai ta dinastija yra su mažai aukštų. Tėvas ir du sūnus. Nu tai jau. Tai va dar ta dinastija. O ką, gal yra pas jūs, gal jūs galite pasakyti, kokia šeima pas jūs yra, kur, skaitim, daugiau būtų žmonių ir dinastija būtų tokia ilgesnė? Vis tiek galvoju, kad vis tiek yra tėvas ir dar kol kas vaikai. Nes ta sporto šaka, jos pačios amžiaus dar nėra toks, kad pradedant dėdukais. Nors vyresnės kartos tai Eugenijos Kamarūno sūnus Vytautas Kamarūnas ir jau tikimės, kad neužilgo ta dinastija plėsis. O iš visų, ar tamsių sportas Prienų rajone, nu, Prienų krašte, nu kada jis čia pradėjo egzistuoti? Nu, negalime kur tai iš dangaus nukristi ir vat mes jau pradėjom visi orientuotis. Kas buvo tas vadinas pirmas žmogus, kuris, nu, galbūt buvo pradininkas šitos sporto šakos? Gal trupučiuką istorijos? Tai istorija prasidėjo dar turbūt aš į mokyklą nėjau. Tai aš kiek žinau, tai Prienuose pradininkas orientavimuose sporto buvo Algimantas Dambrauskas, kuris dabar dirba Kauno sporto mokykloje, direktoriaus pavaduotojo. Bet jis taip laikinai, bet buvo jis pirmas. Po to dirbo, kiek žinau, Jonas Aleknavičius. Ir baigus aukštąją mokyklą atvyko Eugenijus Kamarūnas. Tai buvo mano pirmasis treneris. To prisijungė Ričardas Kamarauskas, Stasė Vieningienė. Ir užsiaugino mane, kol baigiau Kūno kultūros institutą. Ir teko juos visus tris pakeis. Tai jūs baigėte, supratau, institutą Kūno kultūros, tą orientavimus į sporto kaip trenerio? Tai būtent orientavimus į sporto trenerio specialybė atsirado. Ir mes pirmi šeši žmonės iš Lietuvos buvom atrinkti kaip pirmi baigę specialistai ir baigėmės šešies. Tęsit. O kaip dabar, vat, kaip jūs galite vertinti dabartinį padėtį mūsų rajone, lyginant su kitais, kad jisim, kitomis vietovėmis šalyje, ar pas mus orientavimas į sportas tokiam normaliam lygiai, ar mes vis dėlto atsiliekam, o gal mes iš vis pirmaujam? Ir neatsiliekam, ir nepirmaujam, nes labai sunku yra konkuruoti su Kaunu Vilnium, kur dirba po 10-12 trenerių. Ir su pačiais rajonais vėlgi toks gaunasi. Vienais metais gal vieniem geriau sekasi, kitiem gal kitiem. Tai kad mes nusileidžiam kažko, tai tikrai ne. Šiaip galiu labai pasidžiaugti, aišku, ir mūsų rajono valdžios požiūriu.
Tai mes dėmesio gaunam nemažai, gal net daugiau negu kiti skyriai kitų rajonų. Tai tas, aišku, padeda saugiau jaustis. O tas lyginimas, nu, nėra kažkokios tai lentelės, pagal kurią gali lygintis su Marijampole, Plungė, Alytum, Panevėžiu, Klaipėda ar dar kažką. Arba aplošė, arba ne. Audroni, okay. Pasakykit, prieš, rodos, 5 metų, taip, buvo įkurtas orientavimosi sporto klubas Šilas. Prieš 6. 6 metus buvo įkurtas. Kodėl, iš tiesų, čia diskusija man su vienu žmogumi buvo nesenai, jis sakė, kad Prienų, kaip jie vadina visi, mes vadinam sporto mokykla, čia yra kaip tos klubas, kuriame turi vystytis pagrindinis, kad jis visi dalykai sporto šakos. Kodėl jūsų manimo vis dėlto dabar o, nemažai sporto šakų, nežiūrint į tai, kad jis yra sekcijos ir kūno kultūros ir sporto centre, bet jie kūrė klubus. Kodėl šitą daroma ir pagrindinis, kad jis jiems priežastis to? Aš nežinau, kaip kitos sporto šakos, negaliu nieko pasakyti tikrai ne už vieną sporto šaką, kodėl jie tai daro ir kaip jiem tai sekasi. Ir nu, pasakykit apie, kodėl orientavimasis sportininkai susibūrė dar į klubą. Dėl to, kad baigia mokyklas mūsų rajone, baigia sportuoti kaip kūno kultūros ir sporto centro auklėtiniai, jie išvyksta į įvairius kraštus. Ir mums įkūrus klubą pavyko susigražinti visus baigusius vienose orientavimosi sporto entuziastus. Tai va tas labai ir man patiko, ir jiem ko gero jau dabar nėra taip jau blogai, prie jų dar prisijungė papildomai jų irgi galbūt artimesni pažįstami į klubą. Ir tiek Beliūnas, tiek Marcinkevičius, tiek Amarūnas, tiek Arlauskas, kurie jau keli metai kai buvo atitrūkę nuo mūsų, jie grįžo ir gina Prienų garbę. Tada galima sudaryti ir komandą Prienų estafetėse Lietuvos čempionate. Klubų taurėje statyti komandą, kur reikalinga 11 skirtingo amžiaus, skirtingos lyties žmonių, kur kiekvienam etape turi atitikti tam tikrą reikalavimą. Tai va ir taip pavyko visus vėl atgal surinkti bendrą kumštį. Kitom sporto šakom nežinau. Tai suprantu, taip surinkti bendrą kumštį jau išėjusi iš mokyklos, nu, vaikinus, merginas, jūs kaip ir toliau garsinat Prienus? Taip, tai jie visi atstovauja po Prienų vėliavą. Dar vienas dalykas, tai yra vis tik ta klubinė sistema Lietuvoje vystosi ir jeigu mes būtumėm neturėję klubo, tai tie visi žmonės būtų prisijungę prie svetimų miestų klubų. Nes dabar Lietuvoje yra apie 30 iš įvairių miestų. Kai kurie miestai turi po 2, po 3 klubus didesnė. Gavosi taip, kad neišėjo. Sakykit, o tiem mokiniams, kurie tik pradeda, skatysim, savo kelią orientavimosi sporte, tai, kad jų klubė, kad jis kartu, gal yra tokių taip pat dienų arba laikotarpių, kada treniruojasi kartu su šitais nu jau žinomais orientacininkais, ar duoda tokį stimulą, kad vat ir aš galiu žiūrėti, kad su manim kartu čia jau bėga tas, kuris jau yra žinomas, kad jis užėmės vietas, Lietuvos rinktinės narys įvairiausio amžių ir dalyvis Europos čempionato tenai pasaulio. Ar duoda vaikams tokį stimulą, kad vat tai gal ir aš galiu pasiekti? Į jūsų platų klausimą galiu atsakyti taip. Tai gal porą pavyzdžius, kad jisim, kad koks tai mokinukas jau gal jam ir nebuvo įdomu būti, skaitysim, orientuotis, bet jis vat dėl to, kad jo klubo draugas
užima aukštas vietas, jis lyko į dabar ir pats rodo neblogus rezultatus. Kaip pavyzdžių, tai sunku tokiu atrinkti, kaip vieno vaiko neįlysi į širdį, kodėl jis ten, galbūt vienas sportuoja dėl to, kad beliūną sportuoja, kitas sportuoja dėl to, kad nori aplenkti tą beliūną. Tai čia, matai, viską darbas duoda. Ar sudėtinga, skatysim, išlaikyti stimulą, kad vaikai norėtų būti, skatysim, treniruotis, būtent jūsų sporto šako? Taip sudėtinga, labai sudėtinga. Nes mūsų sporto šaka yra atviram reiškia, atviram laukia. Ir jeigu yra sudarytas treniruočių grafikas, tikrai nieks nežino prieš 2-3 dienas, ar tavo galvos niks, ar tau lis, ar pusvėjas, ar saulė švies. Ir turėt valios, kai baigėsi, pavyzdžiui, pamokos. Pažiūrėjai per langą, o ten lyja. Tau dabar reikia eiti treniruoti. Kada eini į sporto šaką, kuri yra salėj, tai vienai patrodo. Kai eini į tokią sporto šaką, kaip orientavimus į sportas, reikia šiek tiek daugiau valios. Tam, kad atėjus į mišką jame persirengti, nebūtinai šiltą dieną, prasibėgti tą pačią trasą miške, pro šlapius medžius. Labai mažai būna pas mus dienų, kada yra optimalios sąlygos. Nes būna arba labai karšta, arba labai šalta, arba labai lyja, arba kažkas panašaus. Ir ypač pradedantieji, jei pasisekė gražus ruduo, derlius bus didesnis sportininkų. Tai jeigu jie pirmą arba antrą treniruotę gavo gerai lietaus, sušlapo, gal susirgo, grįžo namo parodė tėveliam šlapę ir nešvarę aprangą, tai gali būti arba iš vienos, arba iš kitos pusės tas sportas uždaryti. Suprantama. Pasakykit, vis dėlto klubas čia yra jau yra tokia struktūra. Tai mes stebim varžybas, tai Vaskašilos klubo nariai ir turi savo uniformą, ir turi gražį ten. Iš kur pavyksta gauti lėšų tam, kad vis dėlto nupirti, vat, varžybos organizuoti mūsų krašte, vis dėlto čia taip pat kainuoja, turbūt kiekviena išvyka taip pat čia yra pinigai. Tai iš kokių šaltinių jūs gaunate šitas lėšas? Pagrindinis rėmėjas mūsų yra Prienų rajono savivaldybės taryba, administracija. O toliau dirbam sunkų darbą su rėmėjais. Ačiū jiems, kad padeda praktiškai su kuo tenka bendrauti. Nėra taip, kad pasako, tikrai nelys kiekis. Ir negavus. Ir kiekvienas pagal savo galimybės kažkiek stengiasi mums padėti. Kokie? Norėjot sužinot, kas tai yra? Nu taip, nors kokių tų pagrindinių pasakyk. Ne, nu mes galim pagaiti apie tai, nu vis dėlto yra. Nu mes žinom ten iš jūsų reklaminių visokių stendų, kad pas jūs ten ir politikai palaiko vienu metu. Ir vat įmonės kokios tai yra, kurios visuomet jūs reklamuoja, ar skaisim ten ir medalės jums gamina, ir dar kitus dalykus. Vis dėlto čia nu, reikia kaip tai nu, sugebėti įrodyti žmonėms, kad šitas vat, jų skaisim, palaikymas reikalingas. Taip, rėmėjai pas mus yra dviejų rūšių. Nu. Kai kalbėjom dabar apie varžybas, kad padeda vykdyti varžybas, tai pagrinde reikalingi rėmėjai įsteigti prizams, kurių mūsų varžybose reikia apie 90 prizinių vietų, pradedant nuo amžiaus grupės 10 metų, baigiant veteranais, kurie yra šiuo metu vienas yra žmogus 85 grupė judantis. Jau 90 turėtų perėti. Tai labai daug rėmėjų, kurie įsteigia prizus ir padeda mums vykdyti varžybas. Ir turim keletą rėmėjų, tokių kaip UAB Rūdupis,
Giedriaus Kaminsko firma, trilogija, kurie padeda mums piniginim lėšom. Aišku, jų mums reikia labiausiai. Turint pinigų, gali ir prizą nupirkt, bet jų neturint sudėtinga. O kaip minėjot, išvykom, starto mokesčiams reikalingos tikrai didelės sumos. Tai čia pagrindai yra naudojamos Prienų rajono savivaldybės skirtos lėšos ir asmeninės sportininkų. Ar tai vis dėlto sportininkai prisideda? Labai daug. Nes jeigu mums reikia apie 50 tūkstančių metams varžybom išvykom, tai rėmėjų sudaro, sakykime, trečdalis. Du trečdalius sportininkai savo naudo pinigėlį. Tai galima sakyti, investuoja į savo sportinę karjerą? Taip. Tos pačios aprangos, sakyta, kaip minėjot, yra investicija į savo sveikatą. Praeitais metais mūsų krašte jūsų klubas organizavo rodos porą renginių. Taip, taip. Aukšto lygio. Ką pasakyti, kad aš girdėjau iš orientavimosi sporto federacijos prezidentą, kad kada vyko apdovanojimai, tokį išgirdau tokią frazę. Nu, jau priniškiai žiūrime ir Lietuvos geriau negu Lietuvos čempionate daugiau prizų įteikinėja. Tai ar ne atėjo laikas gal jau ir Prienus organizuoti tą Lietuvos čempionatą? Kokį nors varžybos? Ar bus? Taip. Kada? 2014 metais mes jau gavom oficialų patvirtinimą iš federacijos, kad mums yra suteikta galimybė vykdyti Lietuvos čempionatą sprinto trasoje ir ilgoje trasoje. Tai papildomų reikės gal lėšų, ar čia federacija gal duos? Jūs visą norit buhalteriją išklausinėt. Nu, ne buhalteriją, bet federacija lėšų neduoja. Tai jums reikės ieškoti rėmėjų? Taip. O tada šiais metais kokios varžybos numatomos, kurios organizuoja klubas? Šiais metais numatoma balandžio 28 dieną atviras Prienų čempionatas. Kol kas tenksimės apsiribuoti vienom ir ruoštis 14 metų didesniam krūviui. O 14 metais bus jau ne vienos varžybos gal? Bet čempionatai gal dar bus? Tai bus atviras Prienų čempionatas, kaip visada. Ir Lietuvos čempionatas. Kadangi mes atvirą Prienų čempionatą vykdom pavasarį, o sprinto ir ilgoje trasoje Lietuvos čempionatas vyksta arba paskutinį rugpjūčio savaitgalį, arba pirmą rugsėjį. Kada planuojat, vis dėlto aš taip atėti trupučiuką, kada planuojat, kad mūsų Prienuose, mūsų miškuose, arba galbūt netgi mieste, kur tai įvyks ir pirmas tarptautinis kokios nors varžybos, su kokios nors tokio garsių pavadinimų, dar ką nors? Taip, garsus pavadinimas yra atviras Prienų čempionatas, į kurį atvyksta ir Latvija. Nu, čia jau viskas aš. Bet jeigu taip jau rimčiau... Jei rimčiau, tai yra ne mūsų... Elmimės. Ne mūsų rankose tie visi dalykai. Tai turi dalyvauti konkursuose federacija. Ir laimėti į... pradygdyti ar Europos čempionatą, ar pasaulio kažkokį tai renginį. Ir tai jau yra ne kitų ir ne dar kitų metų planuose. Tada paklausiu. Prieš 5 metus. Paklausiu tada iš kitos pusės. Jeigu laimėtų, skaitysim, Lietuvos Orientavimo sporto federacija tokio konkursą, ar Prienai pretenduotų organizuoti tokios varžybos mūsų krašte? Mūsų krašto vietovės yra labai tinkamos tam dalykui. Nes tiek žemėlapių vietovių yra labai įvairių. Pradedant lygumą, baigiant labai stambiu reliefiniu pagrindu. Bet tokius dalykus vykdo ne vienas klubas. Tai yra bendras Lietuvos reikalas. Ir mes kaip vieni iš organizatorių galim būti. Supratau. Su kažkuo tai. Kartu. Taip.
Supratau. Tai šiais metais, kaip suprantu, bus tik atviras prieinamas čempionatas, taip? Kol kas taip. Kol kas čia išeina taip, kad gali būti rudenį kas nors... Rudenį gal kažkas ir pasikeistų, bet kalendorius varžybų yra labai, labai, labai užpildytas. Ir rast vietą, kad tuo metu kažkas nevyktų, yra labai jau sudėtinga. Reikia labai iš anksto tuos dalykus planuotis. Tai praeitais metais mes vykdėm Šilo taurę, bet ją vykdėm kartu su Lietuvos kariuomenės sporto klubu. Ir moksleiviškom amžiaus grupėm vykdėm Lietuvos mokinių komandinės pirmenybės. Dėl to apjungėm jėgas ir vyko kartu ir Šilo taurė. Dabar atskirai vykdyti Šilo taurę kol kas neplanavom. Rodė, pasakykit, gal taip į pabaigą. Ką galit pasakyti, laidą žiūrės ir turbūt ne vienas žmogus, ne vienas, galim, potencialus, skatysim jūsų sporto šakos entuziastas. Pasakykit, kaip galit pasakyti, kokie žodžiai, kad ateitų būtent pas jūs, nei krepšinį, nei futbolo, o ateitų būtent orientavimusi sporto vaikai? Negaliu sakyti, kad neįtų į krepšinį, kad neįtų į futbolą ir kad neįtų į lengvąją ar dar kažkur. Taip. Tai kaip tada, kad pas jūs bet būtų kviečiam eiti į orientavimusi sportą? Tai ką duos, ką jis bus ištvermingesnis, sveikesnis, kaip charakterį ugdys? Vėlgi negaliu sakyti, kad bus ištvermingesnis negu to sporto šakos ar dar kažkur. Tikrai bus ištvermingi, užsigrūdinę, pažinę visą Lietuvą ir net ir pasaulį. Žmonės su didelėm perspektyvom ateityje, nes mūsų sporto šakoje reikalingas ir mąstymas, todėl daug kas baigia mokyklas, mūsų sportininkai tikrai baigia labai jos pavadint gerus, geras šaunės specialybės ir tikrai turi labai gerą, gerai apmokamą darbą. Ir daug yra, kurie ir savo įmonėm vadovauja. Ir pati ta bendruomenė yra su didelim perspektyvom. Supratau. Nu... Išskyrus trenerius, kurie dirba sporto mokyklose. Kodėl? Taip yra. Kol bus vaikų, tai bus reikalingas ir treneris? Taip. O kol yra treneris, bus ir vaikų? Taip. Nu tai tada viskas tvarkoj. Galbūt kas tai iš jūsų auklėtinių jau eina į aukštasias, nori orientavimas, sakysim, pratęsti tą liniją trenerių? Taigi sakiau aš, kad treneriai nėra labai perspektyvų. Supratau. Tai dar nėra. Ne, aš kalbu piniginių klausimų. Ne, aš dabar kalbu apie tai, kad... Turėt savo įmonę vadovaut, gaut didelį atlyginimą, tai vienai patrodo, ir po to paremt orientacininkus, o vis tik tai yra biudžetinis darbas. Bet aš jo džiaugiuosi. Supratau. Nu kągi, palinkėsim šiais metais tada jums labai gerų rezultatų, daugiau pamainos, kad, skatysim, tie pirmokai, antrokai, skatysim, rudinį papildytų jūsų gretas ir ko daugiau jų liktų jūsų grupėse, kūno kultūros ir sporto centre, nuo klubai linkim, ko daugiau pravesti varžybus mūsų, o išvykus gasinti prie nukraštą. Dėkui. Dėkui iš pokalbį.